Sekmadienio vakarą popiežius Pranciškus susitiko su Turino arkivyskupijos jaunimu. Trys jaunimo atstovai popiežiui pristatė savo klausimus ir pastabas apie meilę, gyvenimą ir draugus. Šventasis tėvas ypač daug kalbėjo apie meilę. Nenoriu moralizuoti, bet kartais ir Petro įpėdiniui tenka surizikuoti, kai nori ištarti tiesos žodį. Meilė yra darbuose, bendravime. Meilė pagarbi žmonėms, nesiekia išnaudojimo, todėl meilė skaisti. Todėl ir jūsų prašau, kad būtumėt skaistus. Būkite skaistus šiame hedonistinėme pasaulyje, kuriame reklamuojami malonumai, pramogos, geras gyvenimas. Popiežius kvietė nepasiduoti nevilčiai, kurią jaučia daugelis, kaip ir pasaulio logikai, kuri pripažįsta tik individualius interesus ir pinigą, net krūvinų konfliktų kainą. Eikite prieš srovę, kvietė Pranciškus. Būkite drąsūs, negyvenkite dėl tokių vertybių, kurios yra kaip muilo burbulas. Svarbu ir meilė, ir gyvenimas, ir draugystė. Evangelijoje šie trys žodžiai kryžiuojasi ir vienas kitą papildo. Jų šaknis bendra, tai yra noras gyventi. Popiežius priminė jaunimui jų bendraamžio palaimintojo Petro Jurgio Frasati gyvenimo pavyzdį ir vieną jo pasakymą – gyventi, ne veltėdžiauti.